Sveiki gerbėmieji. Po trumpo reportažo apie oranžinę revoliuciją buvo vienas komentaras, kad buvo ir rožių revoliucija. Taip, ačiū už priminimą, buvo 2003 metais Gruzijoje, tiksliau dabar Sakartvele, rožių revoliucija. Kodėl rožių? Todėl, kad protestuotojai įsiveržė į parlamento rūmus su rožėmis rankose. Tai dėl to atsirado toksai pavadinimas. Dėl ko tai atsitiko? Dėl nepasitenkinimo rinkimais. Tuometinis prezidentas Ševarnadze buvo prorusiškas, o rusai puikiai moka skaičiuoti rinkimų balsus. Negi Stalinas yra pasakęs, rinkimus lemia ne tie žmonės, kurie balsuoja, o tie, kurie skaičiuoja balsus. Nepasitenkinimas buvo didžiulis. Ten ir Abchazijos klausimas, ir Osetijos klausimas, nepasitenkinimas buvo didžiulis. Revoliucija laimėjo, rožės laimėjo. Ševarnadze atsistatydino, naujas prezidentas buvo prisaikdintas, bet įvyko dar vienas dalykas. Buvo pakeista Gruzijos vėliava. Iš senos į dar senesnę. Ta vėliava, kurią mes pažįstam dabar, su 5 kryžiais, jinai grįžo į darbą, pavadinkim taip, 2004 metais sausio 15 dieną. O mes 2004 metais sausio 15 dieną, o mes, jeigu prisimenam, 2004 metais įstojome į Europos Sąjungą ir NATO. Ačiū Jums už dėmesį.